Labas visiems. Susitinkam prie Niaudovos upelio. Ir keliausim pasižiūrėti Niauduvės gatvės. Labai gaila, kad aš pats nepradėjau seniau filmuoti. Va šitoj vietoj stovėjo namas, rąstinis namas, tikrai senas, ilgai stovėjo, bet nei nuotraukose, nei nufilmuotas jisai nebuvo. Jei buvo, būtų įdomu pamatyti jas. Matom senus beržus, kuriems tikrai virš 30 ir 40 metų. Čia nežinau, labai daug metų jau. Tai jau esam tokioje gatvėje. Paniauduvės gatvė. Jie yra neasfaltuota, bet grįsta gera skalda. Taip pat yra šulinys, medinis namas šalia, dėl sklypo ypatumų yra tvartas ir rūsys su krepšiniu lenta. Tai va, yra didelė, graži, užaugusi iš tų suformuota, kaip sakant, tvora. Tai va. Ir taip pat matom medinis namukas prie mūrinio. Matom gražią architektūrą. Pati pradžia gatvelės tokia. 19 amžiaus vidurio. Keli namai jau yra 70 metų, gal kokį 70-80. Labai gražu viskas aplinkui, tvarkinga. Bet mane labiausiai domina Šeduvos senoji medinė architektūra. Ji yra prieš jūsų nosį. Ir mes einam link jos. Labai gerai išsilaikęs tiek sodas, tiek pats namas. Įspūdingos eglės. Namas dažytas, prižiūrėtas, labai gražus. Būtų įdomu, jeigu kas pakviestų apsilankyti šito namo viduje. O čia naujos medinės architektūros pavyzdys. Irgi medinis namas. Prieinam dar vieną medinį namą. Nu, pavadinimas šitos gatvelės Niaudova teka šalia Paniauduvėtis, aišku, duodu, kaip sakant, spėjimą tokį, kad tikriausiai todėl, kad Niaudova šalia. Todėl ta gatvelė ir vadinas Paniauduvėtis. Kažkada esu fotografavęs šios pastatus, bet dabar patobulėjus filmavimo galimybėmis galima nufilmuoti visai neblogus vaizdus. Todėl ir pasivaikštų
medinis namas ir matom prie medinio namo kampo kryžius. Taip lietuviai norėdavo apsaugoti savo šeimą ir statydavo prie namų kryžius. Taip pat pakelėse, kryžkelėse stovėdavo kryžiai. O apie medžius ir lietuvių meilį medžiam galima spręsti iš pasakų apie Eglę Žalčių karalienę ir kitas pasakas. Tai tiek apie Paniauduvės gatvelę. Iki.